Labas rytas, mėly bičiuliai, mišrės broliai, kolegos. Sausio pabaiga ir aš labai uždarinėju spiningavimo sezoną, nes iki gegužės pirmos Prancūzijoje dėl lydekų neršto draudžiamas ne tik, kad lydekų žvejojimas, bet draudžiama į rankas paimti net spiningą. Sąlygos čia labai griežtos. Draudžiama žvejoti su bet kuo, kas gali išprovokuoti lydekų skibimą. Bauda pirmam kartui nelabai didelė, 480 eurų. Toliau viskas griežčiau. Atvažiau prie savo upelio, pasiminė didelį dėžutę ir va darau vidutinis spiningas. Įsidėjau čia kelis voblerius. Vanduo jau nelijo 2 savaites, vanduo bus nuskaidrėjęs. Tas pasiimu juzurį natūralios spalvos. Porą daugianarių. Jie labai natūralus. Priskaduros vandens gražiai dirba. Bet pradėsiu šiandien nuo savo istorinio voblerio. Nuo šito frenzį. Matote, vadega prilipdyta, aš jį radau nutraukta, kažkada ten šakos, pusę vakaro dariau šitą kilpą, lipdžiau šitą voblerį, o skilimų yra, stalto juoda, vandenį leis, bet bus pabaiga turbūt šitą. Ir žmona dar pyko, pirmoj žvejybai, man prie pat kojų, lydeka šitą voblerį nunešė. Nu, nes dėl to, kad nutrūko valas. O valas nutrūko, matomai, dėl to. Nors aš frikciją visą laiką atreguliuoju. Bet buvo, jinai jau prie pat kojų, davė stiprų smūgį, frikcija sužvėgė ir likau be voblerio. Tai nuo to karto, tokiems lengviams spiningavimams, aš nuimu frikcijos stabdį. Ir dirbu su rankom. Nes daug kas, ypač jaunos kartos lasdavoja, sako, neprofesionalu, jokinga, bet aš su rankom išdirbu ir kaip man sekasi, rodo mano rezultatą, galite filmuose pasižiūrėti. Jungiu frikciją gaudydamas šamus. Ten valai atitinkamai labai stiprus. Ir aš su jais susitvarkau. Dabar nebandau eiti čia prie slenkščių. Ir nuo šį kelias gilesnės duobės. Jas apsvaidysiu. Ir pasižiūrėsiu. Paskutinį žvejybą. Be voblerio. Po 2 metų, po potvinio, aš jį radau šakose užkabinta. Pasikeičiau kabliukas, pasiremontavau. Ir va. Pirmą kartą, tai yra antras žvejybos jo bus. Turėjau frenzį originalą. Gal dar turiu ko gero. Kažkaip tarp savo dėžių, tų voblerių. Šiandien kas kažkaip neįkliūna. Originalas labai gražiai vaikšto. Bet va šitas. Gal dėl to, kad aš klepčiau ten nelabai taisyklingai tos epoksidinės smalos. Jis tokiais permušimais. Taip man gražiai užmeta uodegą. Tai jis man atrodo gražesnis už originalą. Aš kažkas panašiau į džiunglį, viskas labai spygliuota. Ir kim bandžia.
O, kokį didelį voblerį. Žiūrėkite, kas įvyko. Karšis. Įsivaizduoju, aš čia pataikiau. Tai už nosis. Kilograminis karšis. Kažkai įdomaus. Opa. Kokį lydyką prašoko. O jėzau, kaip graži. Bet tik atakavo. Tik atakavo. Man turėtų kokį 3 kilogramų. Opa. Vis dėlto. Dar viena. Nu. Ir ta panaši buvo. Po 3 kilogramų. Aišku, čia man labai šakosiu ją liūdną traukti. Aš pamatuosiu ją. Čia mano frenzis. Va šita lydeka pas mus yra 74 cm. Tai ką, paskutinė šio sezono lydeka. Ieško šreplių. Ir baigiu žvejybą. Va, kiek kartų aš praėjęs. Va. Tik dabar pastebėjau potvinio atneštą kabliukai nurudyje. Bet aš bet kokiu atveju jį suremontuosiu. Kabliukas pakeis nėra. Žiedeliai puikus. Susiremontuos. O keriukas. Buvo šiukšlė. Taps mano geru įrankiu. Kągi, atėjau atsisveikinti su šito ruožo šeimininku. Čia 3 mėnesius manęs nebus. Per spidingavimo draudimą, po to sezoną aš mėgstu labai šitoj upėje atidarinėti. Čia dar bus ir potvinių, ir po neršto, bus viskas pasikeitęs. O kur čia mano šeimininkas? Girdėjau šį. Turėtų pasirodyti. Ateina pakrantės bosas. Vienas asilas atbėga. Antras asilas su spiningu stovi. Tikriausiu. Ija. Va, šitos pakrantės bosas. Turėk iš savo hališką, asilišką kalbą, tai jisai tikrai labai gražiai. Susikalbėsim? Vienysiai, manami. Sudė kol kas, 3 mėnesius tiesi matysim. Taip?
Kągi. Einu.